Va. Minus 8. Gal bandom. O šiai kad lengvai. Ai, kaip šalta. O. Biškis sunkiai išsivedė. Books, why? Na, va, ką tik su šia mašina buvo važiuota, todėl užvesiu nepalaikęs ant degimo ir su lempom įjungtom. Dabar yra, man atrodo, minus 6 laipsniai. Jeigu ne minus 7. Apsnigęs kapuots. O, blin, neusivėt. Ai, apsaugą užsidėję. Ne, aš gal geriau tai. Tai vėjelį jungim. O, blin, kaip slėtų. Išskrido gabalas. Minus 4 laipsniai. O.